visas mintis, ilgas pokalbis neveiks, palauksiu, kol širdis pasveiks, gana man svetimų namų, iš kurių lengvai jau išeinu, daiktų gražiausių neprireiks, palauksiu, kol širdis pasveiks. Delfi premjera žiūrovai, su jumis sveikinasi Paulina, o šiandien pas mus svečiuojasi atlikėja Liepa Norkevičienė, kuri pristato dar vieną savo labai gražią dainą, Baigėsi laikas. Apie ją šiandien šiek tiek su Liepa ir pasikalbėsime. Tai sveika, Liepa. Sveika, Paulina. Labai smagu čia tave matyti, beje, paskutinį kartą matėmės prieš porą mėnesių. Taip, Liepos mėnesį, man atrodo, buvau. Taip. Ir kaip tik dar šnekėjau tau ir pasakau, kad laukia dar viena daina, laukia dar vienas vaizdo klipas ir tik tai turėjo tai būti rugpjūtį, šiek tiek pasivėlinau. Bet labai džiaugiuosi, kad visgi pavyko nufilmuoti vaizdo klipą ir pagaliau galiu pasidalinti to vaizdo klipu ir dainą su visais klausytojais. O kaip dabar nutiko, kad kažkaip ar atsirado noras kurti daugiau savo dainų ir būtent pristatyti savo dainų, nes anksčiau turbūt taip dažnai tavo gerbėjai negalėjo jų išgirsti? Tikrai taip, nes buvo toks gyvenimo etapas, kuomet turbūt aš buvau pamiršusi muziką ir buvau labiau sukoncentravusi, nes dirbau televizijoje, studijavau ir na, tikrai buvo mažai pakankamai to laiko pagalvoti apie muziką, nes, sakau, kiti darbai buvo paėmę viršų. Ir dabar vat, po truputį aš grįžtu į tą muziką, grįžtu į kūrybą, į naujų dainų išleidimą ir labai džiaugiuosi, nes supratau vieną, kad dainuoti ir muzikuoti aš labai noriu, nes tai yra, na, mano hobis, nežinau, mano aistra, tai, kas man geriausiai sekasi. Ir norint, kad tave matytų, kad tave, nežinau, kviestų dainuoti kažkur, tu turi irgi duoti kažkokią tai duoklę, tu turi leisti dainas, tu turi investuoti. Tai ir tą dabar nusprendžiau daryti ir žingsnis po žingsnio aš matau, kad, na, kuo dažniau tas dainas leidi, kuo labiau investuoji jas, to įgauni tą atgalinį ryšį. Ir kažkaip tikiuosi, kad pašnekėsiu ir nebus taip, kad ateisiu vėl tik tai po metų, kad vėl neužilgo galėsime susitikti ir vėl galėsiu pristatyti naują dainą. Tai tikrai to užsidegimo yra labai daug, to noro yra labai daug ir kažkaip džiaugiuosi, kad gyvenime šiuo metu yra labai daug, aplink mane labai daug muzikalių ir talentingų žmonių, su kuriais aš dirbu ir esu be galo patenkinta, na kokią muziką dabar aš leidžiu. Tai tikiuosi, kad šitas kelias dar tik tai ilgės ir nesibaigs. Negaliu nepaminėti šiaip to fakto, kad pirmą kartą tavo vaizdo klipe pasirodo ir tavo vyras, apie ką turbūt galėtų ir suktis mūsų šitas visas pokalbis. Greičiausiai. Taip, tai pirmą kartą klipe pasirodo tavo vyras. Kodėl jo nėra čia šiandien su tavimi? Šiaip man įkalbinti vyrą filmuotis vaizdo klipe buvo pakankamai didelis iššūkis. Tikrai ne pirmą kartą šį kalbinu, nes yra tų klipų, kuriuose filmavausi su kažkiais aktoriais, su kažkiais kitais vyrukais. Ir visada pirmas klausimas būdavo vyru, ar gal tu nori su manim nusifilmuoti? Ir niekada sakydavo, ne, nenoriu, ne mano rolė, aš ne viešas žmogus, ir, žodžiu, nesugebėsiu išvaidinti. Tai aš dabar kitokios tokios taktikos priejau, žodžiu, viskas prasidėjo nuo to, gal galėtum, bet sakau, tavęs mes nerodysim iš nugaros, šiek tiek čia namuose pafilmuosim, na tiesiog reikia vyriško, žodžiu, silueto. Ilgai nemąsęs, jisai sutiko. Ir paskui, jau kai jisai sutiko ir kai pasakė tą atsakymą, taip, gerai, nusifilmuosiu, tada tu, kaip čia, reikalavimų, net nereikalavimų, o jo rolės vis atsirado vis daugiau. Tai mes su klipo režisieriumi ir operatoriumi Aurimu Šidiškiu, tai po truputį vis daugiau įtraukiam vyro, kad jis ten turės ir susipykimo sceną suvaidinti, ir tada prisiminimų sceną suvaidinti, ir dar. Bet, žodžiu, Evaldas nebeturėjo kur trauktis, nes jau kaip ir buvo sutikęs. Ir taip gavosi, kad jis nusifilmavo tam klipe. Ir plus, niekada Evaldui nebuvo labai smagu matyti, kai aš klipuose filmuojuosi su kitais vyrais, vaikinais, aktoriais. Ir aš sakydavau, nu, jeigu tau nepatinka ir tu kažkaip, nežinau, ne tai, kad pyksti, bet, nu, paburbė man, tai tiesiog nusifilmuok tu ir viskas bus gerai, nes aš visada rinksiuosi jį ir visada norėčiau su juo filmuotis. Tai labai džiaugiuosi, kad jisai sutiko ir tikrai pasirodo yra neblogas aktorius ir neblogas, žodžiu, neblogai jam viskas ten įgavosi tame klipe. Taip. Aš pamenu, mes paskutinį kartą kalbėjomės, kai tu nusifilmavai su aktoriumi. Taip. Paskutinėme vaizdo, taip, prieš paskutinėme dabar jau vaizdo klipe, su vienu aktoriumi mes kalbėjomės, kad vietoj jo galėjo būti tavo vyras. Taip. Tai kaip manai, ar tai ir yra priežastis, kodėl vis dėlto tau pavyko pasiekti savo šį tikslą, nežinau, kiek metų siekta, dėl to, kad jis pamatė galbūt, kad, nu, Liepa su kitais vyrais čia filmuoja. Aš nežinau, jis man to nėra sakęs, bet galiu įtarti. Taip moteriška ta intuicija kužda, kad lygiai taip pat ir aš turbūt, jeigu, na, viskas apsisuktų ir Evaldas būtų tas žmogus, kuris leidžia dainas, nežinau, ar vaidina kažkur tenai ir visada būtų šalia vis kita moteris šalia jo, kuri dalyvautų jo, tarkim, vaizdo klipuose. Nežinau, kiek man tai patiktų. Galvotum, kiek čia galima. Kiek čia galima. Turbūt po kelių tų vaizdo klipų sugalvočiau, kad gal, nu, visgi ateisiu nusifilmuoti ir sudalyvauti. Manau, kad yra šiek tiek įtakos tam, kad, na, visgi su kitais aktoriais tekdavo vaidinti. Bet ir šiaip turbūt, nežinau, labai mano gudrus tas buvo žingsnis ir prieimas, kad tik tave iš nugaros pafilmuosim pradžioje, jau kai sutiko, kai pasakė taip, nebebuvo kur trauktis jam. Labai gudrus žingsnis. Beje, po šio vaizdo klipo filmamo gimė ir jūsų šeimoje viena tokia svarbi taisyklė, tai gal gali papasakoti plačiau apie ją? Taip, nes kadangi vaizdo klipe mes nusprendėme parodyti, na, žmonių santykius, kaip yra viskas gerai, bet paskui tu lik vienas nuo kito nutolsti, pradedi mažiau kalbėtis, mažiau bendrauti, mažiau komunikuoti ir iš tikrųjų ir mes savo šeimoje pastebėjom, kad buvo toks laikas, kad netgi grįžti kažkaip po darbų ir tos komunikacijos visai nebedaug lieka, nes tu sėdi, nežinau, ten telefone, kažkokius tenai atrodo to tokiu akmeninių veidų skrolinį ir kažką tenai žiūri tam telefone ir to bendravimo visai mažai lieka. Ir per dieną atrodo vos persimeti keliais sakiniais. Tai po šito vat klipo kažkaip mes irgi su vyru ir pašnekėjom, kad sakom, turbūt, kai grįžtame jau namo, kai esame kartu, kad telefonai būtų padėti į šalį ir kad, na, to bendravimo būtų tikrai kuo daugiau, nes nori, nenori, kuo mažiau bendrauji, tuo labiau tas santykis ir atitolsta, ir tu atšali. Ir, sakau, aš netgi, mes patys buvom pastebėję, kad su kiekviena diena, kuo tu mažiau kalbi, tai va, tuo dar mažiau kalbi, nes kažkaip atrodo kitą kartą ir tingi kažko pasidalinti, kažką papasakoti, ai, geriau savytą palaikyti. Tai dabar mes tikrai stengiamės, kai esame namuose, dėti tos telefonus į šalį, kad kuo mažiau tų socialinių medijų ir tiesiog būti kartu, bendrauti, kalbėtis, nes, na, tas bendravimas, jisai tikrai labai stiprina ryšį ir džiaugiuosi, kad, na, pas mus namuose to kalbėjimo dabar yra tikrai žymiai daugiau. Aš įsivaizduoju tikrai daug turbūt šeimų, kurios jau gyvena ne vienerius metus kartu, sumažėja tarpusavio tas, kaip tu sakai, bendravimas, atsiranda mažiau galbūt bendrų kažkokių temų. Kaip manai, ką daryti, kad taip nenutiktų ir kaip manai, kiek tai veda link, pavyzdžiui, skyrybų? Kadangi aš, nežinau, čia mes su vyru gyvename 8 metus santuokoje, nežinau, ar tai yra daug ar mažai, nežinau, kiek aš čia galiu patarinėti ir kiek aš čia galiu būti ekspertė per tuos 8 metus. Bet sakau, turbūt labai, labai reikia stengtis komunikuoti ir kalbėtis ir pasakoti apie viską, kas vyksta tavo gyvenime, ką tu veikiai per dieną. Nes tikrai, sakau, ir buvo mūsų gyvenime toks etapas, kai tiesiog tu kažkaip užsidarai ir nustoji kalbėti, nes tu tiesiog ir pavargęs, ir tingi, ir geriau kitą kartą atrodo pabūsiu savį, paskrolinsiu ir, žodžiu, kad kuo mažiau tenai kažkokie tie pokalbiai vystytųsi. Tai tik tai kalbėjimas, tik tai bendravimas, tik tai buvimas kuo daugiau kartu tikrai stiprina tą ryšį ir, sakau, kaip čia sako, velask į medį, bet dabar šitas etapas mūsų šeimoje tikrai yra kažkokia, nežinau, renesansas, galim toks sakyti, kažkaip ir tų pykčių mažiau, ir kažkokių nesusikalbėjimų, ir nežinau, nes mes labai labai stengiamės komunikuoti. Ir komunikuoti ne tik, kai yra gera, bet komunikuoti, kai yra bloga. Nes aš turėjau labai tą blogą savybę, kai, tarkim, su kažkas, nežinau, kažkas tau nepatinka, supyksti, užsidaryti ir nešnekėti. Ir aš labai mokausi to kalbėjimo, kad ir kaip yra pikta atrodo, kad ir kaip ten atrodo, nieko nenori sakyti, nes tik tai norisi rėkti, bet ateiti ir bandyti, na, kalbėti, šnekėti, išsiaiškinti ir vienaip ar kitaip tu žinau, kad, nu, išsispręsi tas problemas, nes jos nėra kažkokios esminės. O būna, tikrai yra buvę, kad kažkoks paprastas dalykas, nežinau, kažkoks nesusikalbėjimas ir pavirsta į tokį konfliktą, nes tu nekalbi. Kad paskui tas nekalbėjimas virsta savaitėm nekalbėjimu. Tai kuo greičiau reikia tiesiog eiti, imti už ragų, kaip sako, išsiaiškinti, išsikalbėti ir tikrai viskas vėl stoja į savo vietas ir viskas gerai pasidaro. O dar aš galvoju, pradėjom čia taip apie tos konfliktus kalbėti, dėl ko jūs dažniausiai pykstatės? Nežinau, žinok, nežinau, net, pavyzdžiui, reikėtų dabar pasakyti, dėl ko mes susipykstam, tai dėl kažkokių nesąmonių. Nu, manau, pas daugelį yra, kur kažkoks tiesiog, nu, vat, kažką pasakė, kažkoks netoks tonas buvo, man nepatiko, aš supykau, tada nebekalbu ir, žodžiu, ir tu paskui, kad sakau, ir praeina kokios kelios dienos, net pamiršai, dėl ko tu susipykai. Nes, tikrai, vėlgi, nu, nėra kažkokių tokių esminių dalykų, esminių kažkokių tai dėl ko mes, vat, kažkaip labai piktumėmės. Tai yra kasdienės, gal kažkokie, vat, sakau, nesusikalbėjimai, bet vėlgi aš džiaugiuosi, kad kuo toliau, kuo mes ilgiau gyvename su Evaldu kartu, na, kuo tie metai bėga, tuo mažiau tų nesusikalbėjimų yra. Ir aš netgi vakar kažkaip sėdėdama pagalvojau, kad kaip seniai buvom susipykę. Nes seniau būdavo, na, vis tiek, kad kažkaip į kokį mėnesį, na, kartą apsipyksti kažką, pakalbį tokio pakeltų tonų. O dabar kažkaip sėdžiu ir galvoju, kad, nu, neseniai besipykom ir aš tikiuosi, kad, na, tai tik į gerą ir neateina čia koks konfliktas. Bet, sakau, komunikavimas, bendravimas, šnekėjimas ir nebijojimas pasakyti ir išreikšti savo jausmų yra labai turbūt svarbus dalykas santykiuose. Ir ko aš mokausi ir ko mes abu su Evaldu mokomės ir manau, kad tai labai padeda mum. Grįžkim tada šiek tiek prie tavo dainos, ko mes čia ir susirinkam, ir vaizdo klipo jos. Beje, dar vienas įdomus faktas, kad vaizdo klipą filmavote aplinkoje tokioje įdomioje, namuose, kiek suprantu, turėjo būti ir kažkokių kadrų iš jų dviejų namų, ar jų buvo. Ir dar vienas įdomus dalykas, žinau, kad jūs šiuo metu statotės labai didelius ir gražius namus, tai kaip sekasi tos statybos? Taip, tai mes klipą filmavome Kaune, tai yra Art Deco muziejus, dabar jis yra įtrauktas į UNESCO paveldą. Jeigu kad nesumeluočiau, tas butas išlaikė savo autentiškumą ir jis yra toks, koks buvo nuo 1928 ar 1929 metų. Dabar tiesiog bijau sumeluoti ir tenai yra viskas autentiška. Daiktai yra restauruoti, tai yra restauruoti autentiškomis medžiagomis ir taip toliau. Tai mums labai pasisekė, kad Art Deco muziejus mūsų įsileido. Ir leido mums tenai filmuoti, nes labai norėjosi tokios išskirtinės aplinkos. Taip, mes pradžioje galvojame, kad tai bus mano namai, mūsų namai, bet visgi kažkaip norėjosi šiek tiek, tokio vaizdo ir klipe pamatysite tikrai, kad tas būtas tikrai išskirtinis ir akį traukiantis. Tai džiaugiuosi, kad jie mūsų įsileido ir tą dieną, kai mes filmavome vaizdo klipą, tą dieną tą Art Deco muziejų pripažino UNESCO paveldu. Tai nežinau, ar daugiau ten leis kažką befilmuoti. Gal mes čia buvom tie paskutinieji, kurie filmavomės. Tai tikrai išskirtinė vieta, išskirtinė aplinka. Ir tenai žinau, kad vyksta ekskursijos, tai žmonės tikrai ten gali nueiti ir tikrai labai nuostabi vieta, įdomi vieta. O kalbant apie mūsų namus, taip, mes statomės naujus savo pirmuosius bendrus namus, tai kol kas viskas sekasi neblogai. Daug buvo žmonių, kurie, kai mes pasakėme, kad planuojame statytis namą, sakė, ne. Čia yra, sako, toks santykių išbandymas. Tai yra labai sudėtingas dalykas. Ir mes vakar, kaip tik su Evaldu, buvome nuvykę į statybas pažiūrėti ir jau sėsdami į mašiną sakom, kad nesuprantu, kodėl mums taip sakė visi, kad kodėl čia kažkoks tai didelis iššūkis, nes kol kas sekasi tikrai labai gerai. Mes tik atvažiuojam, pasižiūrim, kas yra padaryta, nes turim labai nuostabius žmonės, kurie dirba, nuostabų tą, kaip sako, darbų vadovą. Tai, kol kas viskas einasi kaip per sviestą, bet labai nenoriu prisišnekėti, kad nebūtų taip, kad kažkada... Dar kartą pabelsk į stalą. Dar turbūt reikia belst, kad neteis kažkada jau ta riba, kurį pradėsime, nes ir pyktis, ir nesutarti, bet kol kas tai viskas labai lengvai, kaip sakau. Ir labai tikimės, kad gal jau kitą vasarą pavyks švesti, mes planuojame švesti metinės vestuvių, kad jau galėsime švesti naujose namuose. Tai labai tikimės, žiūrėsim, kaip gausis, tikrai yra sunku, neneiksim, sunku ir finansiškai, sunku ir visaip kaip, bet sunku finansiškai turbūt, visaip kaip kitaip, tai yra pakankamai lengva. Papasakok dar šiek tiek, kaip atrodo tavo dienos dabar, kaip tas prasidėjęs ruduo. Skaičiau socialiniuose tinkluose, kad koncertų maratonas taip jau apslobo, sumažėjo. Kaip dabar atrodo tavo dienos? Taip. Vasara buvo žiauriai intensyvi, iš tikrųjų tikrai buvo labai daug veiklos, daug koncertų. Tai dabar tas rugsėjais spalis yra šiek tiek ramesnis, bet kadangi lapkritį ir gruodį vėl prasideda tas maratonas ir prasideda labai daug koncertų ir aš esu kelių projektų dalimi, tai yra muzikos žvaigždės, kur mes Oneidą kartu dainuosime, kelionio muzikos laikų, kur su Starpirščiu ir Lapatinsku mes irgi dainuosime per koncertų sales. Tai prasideda repeticijos nuo spalio mėnesio ir tų repeticijų tikrai bus labai daug ir jos bus labai intensyvios ir, sakau, lapkritį prasideda tas koncertinis turas ir tie koncertai. Tai šiuo metu, nors tų koncertų nėra, atrodo, bet vis tiek tos dienos kažkokios pakankamai intensyvios. Atsikeli, tai ten reikia, tai tą reikia padaryti, tai aną reikia padaryti ir tos veiklos kažkaip tikrai yra. Dar atradau naują savo aistrą, tai žaisti padelį, į ką labai investuoju savo laiką ir tikrai labai noriu ir man pakankamai neblogai seka. Tai mano kiekviena diena yra kažkaip tai susieta su padėliu, nes reikia būtinai nueiti pažaisti jį. Tai taip, tai yra tos veiklos, bet sakau, dabar tas rugsėjais toks. Buvo tos veiklos daug, nes kadangi klipą filmavom ir čia tie pasiruošimai visi, tai tikrai buvo toks intensyvus laikotarpis. Ir jo, šiaip sakau, nėra koncertų kol kas, tokių labai, kad čia būtų į dieną po 3, bet jų yra, bet tas laikas nėra toks intensyvus, bet vis tiek kažkaip randu ką veikti. Dar labai greitai pranešime spaudai skaičiau, kad savo gerbėjams, klausytojams žadi kažkokių naujienų ypatingų. Tai apie ką jos ir kas tai bus? Gal galėt skleisti minimaliai? Ypatingų naujienų, tai man, kas yra susieta su muzika, man yra ypatinga ir turbūt tos naujienos bus, kad vėl neužilgo pasidalinsiu į naują dainą, naujų vaizdo klipų ir ta daina bus pagaliau mano kūrybos. Ko aš labai norėjau, seniai laukiau ir kažkaip pagalvojau, pagaliau, nes buvo ta kūryba kažkur pamiršta, užmiršta ir kadangi man tai yra svarbu, dėl to aš apie tai taip ir parašiau, kad tai ypatingos naujienos. Ir tie žmonės, kurie manęs klausosi, kurie mėgsta mano muziką, manau, kad tikrai dar kartelį mane pamils ir mes vėl galėsim užmėgsti tą ryšį kartu. Kaip gražu. Ties tuo ir baigim. Labai ačiū, kad čia pas mus apsilankei ir ačiū mūsų žiūrovams, kad žiūrėjo čia laidą, o dabar pasiklausykime naujausios Liepos dainos.